Labai ačiū už pristatymą ir už kvietimą. Labai džiugu jūs matyti. Džiugu, kad tema tampa tokia populiari. Ir dėkoju organizatoriam už iniciatyvą, kurios dėka galime dar kartą aptarti, kokį poveikį, kokį pokytį gali kurti menas visuomenėje ir kokį vaidmenį šiam procese gali prisimti nevyriausybinės organizacijos. Aš savo pranešime kalbėsiu apie meno patyrimo įvairiapusiškumą, apie demenciją ir Alzheimerio lygą turintiem asmenim adaptuotos veiklos pavyzdį projektą Susitikime muziejuje, bei truputėlį paliesiu muziejų prieinamumo temą. Ir iš tikrųjų pradėsiu nuo savęs. Į klausimą, kas yra meno patyrimas, aš šiandien atsakyčiau kitaip negu prieš 15 metų, kada įstojau į Vilniaus dailės akademiją dailėtyros studijas. Ir iš tikrųjų nelabai buvau tikra, ar tai mano kelias, bet bandžiau iš tikrųjų pažinti tą meno pasaulį ir tapti tos meno bendruomenės dalimi. Tad, sakyčiau, tiesiog stengiausi pritapti ir mano pritapimo būdas buvo tiesiog kuo daugiau sužinoti. Tad tikrai daug laiko leidau šiuolaikinio meno informacijos centre, ėjau į parodas, renginius, įvairias paskaitas, važiuodama į kitas šalis, kirksojau muziejuose ir meno centruose. Na ir viso to rezultate galiu pasakyti, kad labai pamėgau šiuolaikinį meną ir tiesiog jį atradau kaip tokį, kuris kelia klausimus, į kurios atsakymą turime rasti patys, taip pat tokį, kuriame pats žiūrovas gali tapti kūrinio dalimi. Ir kur kas labiau negu ankstesnių laikotarpių menas, man jisai atrodė atviras interpretacijom. Ir, na, sakyčiau, kad šiam tyrinėjimui skirtas laikas man leido pajusti, kad aš tapau bendruomenės, meno bendruomenės dalimi. Tam tikra prasme privilegijuotos. Tokios, kuri jaukiai jaučiasi atėjusi čia į Nacionalinę dailės galeriją arba, pavyzdžiui, į Kauno Bienalės ekspoziciją centrinėme pašte pamatyti, kad ir vat Katijos Navickovos instaliacija aktyvavimo modelis Marso paviršius. Anuomet atrodė, bet daug ir šiandien šiuolaikinę menui prijaučiančių žmonių pasakytų, jog būtina žinoti tinkamus būdus perskaityti šiuolaikinį meną. Taip pat atrodė, kad yra būtina skirti laiko su juo pabūti, įsigilinti, įsiklausyti, kaip atsimenu studijų metais pokalbė su vieno žymiausių šiuolaikinio meno galerijų vartai, į kurieją teko kalbėti. Nuo 2012 metų aš įsitraukiu į veiklą, kurią su kolegom vadiname menų sveikatai, arba būtent taip, kaip vadinasi šis renginys, menų socialiniam pokyčiam. Ir na, ką mes veikiam? Mes darome mokymus, tyrimus, įvairius projektus, kuriuose bendradarbiauja įvairių sričių atstovai, menininkai, visuomenės organizacijos ir tikslas visos tos veiklos iš tikrųjų didinti meno prieinamumą, nes matome, kokį pokytį jisai kūrė žmonių gyvenimuose. Ir vat šiandien mes susitinkame muziejuje. Aš labai tikiuosi, kad jums visiems čia yra jauku. Pirmiausia dėl to, kad vat tiek bendraminčių aplinkui. Ir tiesiog norėčiau vat, gal retoriškai aišku paklausti, ar manote, kad meno patyrimas čia yra išskirtinai vizualinis? Ar meno patyrimo dalimi galėtume laikyti garsus, kurie skleidžiasi šitų erdvių akustikoje, arba kvapus, kurie galėtų būti aptikti, kad ir priengė šito pastato erdvėse ar dirbtuvių galbūt erdvėje. Taip pat paviršių tyrinėjimą, jaučiant objektų temperatūrą, formas ir faktūrą. Tai vat aš atradau, kad meno patyrimas yra kažkas, kas įsisavinama visų kūnų
vidiniais pajautimais ir įvairiais sensoriniais pojūčiais. Visa tai įvairioms auditorijoms kuria transformatyvias patirtis. Tiesa, vis dėlto, kaip ir anksčiau, prieš tos 15 metų sakyta, iš tikrųjų reikia neskubėti ir su to kūriniu pabūti, įsiklausyti. Tai apie kągi mes čia? Nuo 2014 įgyvendiname projektą Susitikime muziejuje, kurio kontekste siekiame paskatinti muziejus tapti atvirais demenciją ar Alzheimerio lygą turintiems asmenims. Šitam projekte surengėme mokymus Vilniuje ir Kaune. Taip pat užmezgė bendradarbiavimą su partneriais, kurie padėtų pasiekti tas tikslinės auditorijas, taip pat užtikrinti veiklos kokybę, padėti mokytis toje veikloje. Projekte skatinome muziejų edukatorius pradėti rengti tokias veiklas ir vizitai vyko Vilniuje, Kaune, Klaipėdoje ir kiek galėjome, padėjome, kad ta veikla taptų testinė. Tai ką veikiame? Veikloje tyrinėjame kūrinius, pirmiausia, jų formas, spalvas, faktūrą. Vyksta pokalbis, kuriame gilinamės į kūrinių turinį, mėginame interpretuoti. Kartais įpiname kūrinio siužetą į pasakojimą, kuris kyla iš atminties arba randasi čia ir dabar. Siekiame stimuliuoti jusles, naudoti garsą, kvapus, papildomus taktilinius objektus arba praktinę veiklą. Iš arčiau su pokalbio prie meno kūrinio vystymo kryptimis galite susipažinti leidinyje, kurį palikome stende. Susitinkant muziejuje, iš tikrųjų mums tiesiog yra smagu dalintis laiku ir kartu tyrinėti meno kūrinius. Mokomės būti svetingais, nuoširdžiai pasisveikinti ir atsisveikinti. Esame atidus įvairiems lankytojų poreikiams ir iš tikrųjų galiu pasakyti, veikla skatina mus domėtis vienas kitu ir kas kart atveria naujų dalykų apie labai jau atrodo gerai žinomus kūrinius ir tikrai gerai pažįstamus žmonės. Atrandame, kad mūsų patyrimą sustiprina juslinės stimuliavimas ir tiesiog atviras draugiškas bendravimas. Nors susitikime, muziejuje veikla yra orientuota į demenciją ir Alzheimerį turinčius asmenys, apskritai veikla pritaikoma dirbant su įvairiausiomis auditorijomis. Demenciją turintiems asmenims šiuolaikinis menas atveria plačias galimybes dalyvauti. Ir mes veikloje kiekvienas kūrime individualų santykį su kūriniu ir kiekvieno asmens įžvalgos yra vienodai svarbios. Nėra patarimų, kurie padėtų pasiruošti įvairiom iškylančiom situacijom, dėl to tiesiog reikia būti lanksčiam ir nuolat reflektuoti tai, kas vyksta. Apskritai patyrimas sutelktas į čia ir dabar akimirką, todėl procesas iš esmės nereikalauja atminties. Visa, kas svarbu, tai yra, kokios dabar mintys kyla, kuo noriu pasidalinti, ką matau. Ir žinoma, būtina neskubėti, nes patirčiai skleistis reikia laiko. Mes susėdame priešais kūrinį ir praleidžiame kelias minutes nekalbėdami, stebėdami. Ir nuo savęs galiu pasakyti, kad tą akimirką pajuntu, kad atmosferoje yra kažkas, ko nepaisant mūsų sveikatos sutrikimų visi galime dalintis ir ką paveldo industrija apskritai, manau, yra mažai tyrinėjusi. Būtina veiklos dalis yra arbata, prie jos gali aptarti tai, kas įvyko. Nesusitelkdami į sveikatos sutrikimus, siekiame pamatyti dalykus naujai ir atsižvelgti į patyrimo visumą. Jūs visi tikriausiai esate labai gerai pažįstami su Visuotinė žmogaus teisų deklaracija, bet galbūt mažiau girdėjote apie 27 straipsnį, kuris sako, jog kiekvienas turi teisę laisvai dalyvauti bendruomenės kultūrinėme gyvenime ir gerėtis menu. Tad man kilo klausimas, iš tikrųjų tikrai įkvėptas susitikime muziejuje patirties, ką reiškia prieinamas muziejus. Deja, labai dažnai tai reiškia ne ką daugiau negu prieinami praėjimai, tačiau praėjimai nėra
prieimas prie patirties, tai yra tik vartai patirtį. Tad norėdami sužinoti, kokios mintys apie meno muziejų prieinamumą kyla Lietuvos muziejininkams, mes gyvendiname Lietuvos meno muziejų paslaugų prieinamo socialinės atskirties grupių asmenim tyrimą, kurios rezultatus skelbsime jau šį rudenį renginiuose 4 miestuose, tai iš tikrųjų labai kviečiu dalyvauti. Ir dėkoju Jums už skirtą dėmesį ir labai tikiuosi, kad ši konferencija bus refleksyvi. Ir jeigu turite klausimų, labai prašau užduoti, kada bus drąsų. Ačiū, Ieva. Thank you.